Lietuvos kino legendos Algimanto Puipos filme Edeno sodas. Tegul tai bus bausmė už mano nerangumą. Taksi! Gaudote taksi kaip prancūziškam kine. Panašiai ir jaučiuosi. Ponia Monika, gal aš pamirksiu gėlės? Jos tokios gražios ir dar pasidžiaugsiu. Taigi mums su jumis šioje žemėje liko gyventi milijardą metų. O Dieve, ir vėl naujas veidas. Dievas mums suteikė tą gyvybę, ar ne? Tegul Dievas ją ir atima. Nori parūkyti? Žolės. Nežinau. Tu pradėjai rūkyti? Bet juk tai nekenkia sveikatai. Pane Jelena, kenkia. Ir labai kenkia. Kas man bendraminčiai? Mano draugai. Šitie nuseneliai. Mes nevagėm, mes pasiskolinam. Jums ne viena tarp susenusių dinozaurų šitame pansione. Prašykite, tapykite, keliaukite. Tu paskutinis kvailys. Man šalta. Krematorijoje mes sušilsime. Aš jau senatvės. Normalu bijoti, ko nepažįsti. Sveiki atvykę į Lietuvos ateitį. Sveiki atvykę į rojaus prieangį. Kinuose nuo rugsėjo 4. Tas mūsų senjorų pomėgis tampa masiniu reiškiniu.